Jo Love Parade, tarp kitko, gavau dovanų per vieną gimtadienį, nes tada kainuodavo originalus tas vadinam diskas, 100 meidėjus kainavo 100 litų. Atsimenu, kai mums pavogė keisą kompaktą, atsimenu? Jo, čia pats nelinksmiausias turbūt ir buvo mano, ta didžiai keisa su visa mano muzika. Jo, ir mes ten kažkaip buvom susikrovę be jų muziką į tą ir keisą. Ten buvo ir dingo. Grojo vienam klube, vienoj salėje, ten grojo, mūsų lietuviam ten buvo kelios salės klube. Kažkoks didžėjus net vyko, visada gale grodavau ten tokį progresyvą, pradėjau ten šiek tiek groti, tai ir paprašė pagroti ten prieš kažkokį didžėjų, aš ten atgrojau ir atėjo, nice set, ir atsižiūrė, Nick Warrenas stojo, po manęs groja, ir taip, geras. Aš esu Mindaugas ir čia DJ Kronikos. Ačiū mūsų rėmėjams, skaniai skamba, Kordo 22 ir žinoma Vitonis Media. Prenumeruokit mūsų YouTube kanalą, sekite mus socialinėse medijose ir būtinai sekite mūsų naujus epizodus. Sveiki, čia Mindaugas ir mes pradedame filmuoti DJ Kronikas. DJ Kronikas projektas apie didžėjus, naktinius klubus, visą šitą kultūrą ir gyvenimą susijusi su naktinėmis linksmybėmis. Ir aišku, iš jų išplaukiančiomis istorijomis. Pirmose savo epizoduose mes apžvelgsime Panevėžio istoriją ir susitiksime su Panevėžio praeities herojais. Ir mūsų pirmoje laidoje žmogus, kuris neatsiejamas nuo Panevėžio naktinių vakarėlių ir Panevėžio techno galbūt kultūros pradžios. Ramūnas Alenčikas, DJ Plato, Numar, sveikas. Labas. Kitaip dar kreipsiuosi tave Ramų, gerai? Tai aišku. Atrodo, visas Panevėžys ir daugelis supančių mūsų žmonių tave pažįsta kaip Ramą. Ramai, kaip sekas tau? Gerai. Viskas Gerai. Tvarkoja. Muzikos nepaleidi, turim fone patefonus, šiandien tikrai išgirsim muzikos iš laikmenos, kurią mėgstam abudu labiausiai, bet pradžiai reikia pasišnekėti apie nostalgiją. Ir mūsų šitas DJ Kronikos apie gerą istoriją, apie mūsų praeities džiaugsmus ir demonus. Ir tradicinis klausimas turbūt pradžiai, kaip prasidėjo tavo muzikinis kelias, kada ir kaip viskas. Mano muzikinis kelias prasidėjo tai mokyklai. Iš tikrųjų, vienas mokytojas pakvietė, sako, gal nori diskotekų ten pasižiūrėti, panešioti kolonėlių ir ten pasibandyti. Ir kažkaip pasibandžiau paleisti kasečių. Tada dar susipažinom su tokiu Svaikas Svajūnu, kuris irgi gyveno tenai netoli tą pačią mokyklą. Bet čia tu mokėjai 15 vidurinį, jo, ne? Bet Svajūnas 17. Jo, bet buvo tarpas, kai aš mokinau 17, 2 metus. Tai ten viskas ir prasidėjo. Tai ten pirmą kartą su atsuktuvais greitį bandėm kasetėse greitinti, lėtinti. Vilma tokios, jeigu atsimeni, buvo magai tokie kasetiniai. Tai ir Svaika buvo padaręs pirmą mikšerį, kurį gyvenime sučipinėjęs, jokių aukštų žemų nebuvo, galėdavai tik tais keisti. Ir jis buvo oranžinės spalvos plasmasinis, Taip, oranžinis. Atsimenu. Tai ten ir prasidėjo visa ta prisilietimas prie muzikos tokios ir pati pradžia turbūt. O tos pirmos tokios rimtesnės diskotekos, kur jau publikai teko pradėti groti? Pirmas rimtesnės, tai greičiausiai bus Želkė. Nes man ta pradžia, aš lygiai taip pat pabandysiu įsivažiuoti. Aš kiek tave atsimenu, tada buvo Želkės pradžia, buvo Linelis turbūt. Maišau, teisingai, labai gerai, kad priminai, buvo su Nerke ir Aurimu, ten buvo Linelis. Ir iš tos pačios 17 vidurinės aš dar temdavau kolonėlės, kad man duotų pagroti, bent jau pusvalandyje. Tai ten vykdavo parko dabar ten, kur yra prie parko, dabar ten, nežinau, kažkokia parduotuvė dabar ten. Tai ten vykdavo, paskui tam pačiam Linelėje ir tenai buvo tokia didesnė jau ten tai vaikų publikai, ten tai diskotekas buvo vaikų. Mes nemažai šnekėsim apie Želkę savo epizoduose, nes mūsų svečiai vienaip ar kitaip, vienu ar kitu laikotarpiu su ta vieta buvo susiję, bet gal mano toks flashbackas, kaip aš tave atsimenu ir pažinti ir gandus apie Ramą DJ Plato, nes mes mokėmės 8 viduriniai
ir 8 viduriniai mokės, mes tada galvom, nežinau, 8 ar 9, gal 9 kartu su kolega Audrium Bumba, mes ten grodavom irgi iš kasiečių mokyklai, bet dar tos platesnės scenos neturėjom. O mūsų 12 tuo metu buvo Žilvaras ir Nerijus. Ir būtent Žilvaras ir Nerijus buvo tie žmonės, kurie pradėjo daryti tą legendinę želkę neformalų su tais rožiniais pažymėjimais. Ir aš atsimenu, kad 8 vidurinės dailės kabinete buvo didžėjo atranka į želkę. Jo, ir ten mes kaip, mums patiems neleido dalyvauti, nes mes per jauni tipo ten groti, bet mes ten pasirūpinom ir garsą ten pastatymą, atsimenu, ir visus tos neatsimenu, ten grotuvai gal turbūt buvo. Buvo kažkokie grotuvai, aš dabar taip per rūką. Buvo, man atrodo, ausinukai Sony ar kažkas ten begreit, tiesiog kompaktų Walkmanai, tie, nežinau kaip vadinasi, Sonys. Na, žodžiu, Sony kompaktų tie daromi per ausinių tą pajungtą ir tada sako, atvarys dabar visi čia tipo geriausi Panevėžio didžėjai tuo metiniai. Metai čia turbūt 97 kokie. Jeigu ne 6 kokie. 6-7 metai ir dailės kabinetas, visi aparatai ir renkasi ten publiką ir tada šiaip labai laukiam ir visi tikės, kad greičiausiai tą atranką turėtų praeiti didžiai platą. Tai vadinasi, kad tu iki to laiko jau kažkur buvai užsitarnavęs tą. Tai galbūt čia būdavo tie Passion, iki to dar irgi šitie vakarėliai. Aš manau, linelis čia buvo. Arba linelis. Aš šiek tiek dabar pasimetęs laikė, kada atsirado tas Passion, ar po želkė, ne, prieš želkę turbūt, ar po. Jie greta, bet šiaip Passionas jo, jisai buvo šalia, bet paskui jis buvo tarpose tarp Žilvaro ir jau mūsų želkės. Tai čia kažkur 98-99 metai. Nu, okei. Priėjom prie tos želkės, dar iki jos, sakykime, buvo tokia vieta Trabi irgi paraleliai ir visas tas toksai pradžia, Panevėžio kūrimasis, vakarėlių, undergroundų, Matistos laikai ir taip toliau. Ne? Tai gal pabandykim pasikalbėti ir būtent želkė, Trabi DJ festivaliai ir visi šitie reikalai. Ką atsimeni iš tų laikų? Kas labiausiai įstrigė? Tai labiausiai turbūt ir įstrigo tavo ta atranka, kai buvo 8 viduriniai ir po to jau atsirado tas darbas toj želkiai. Tada dviese mes ten su Aurimu. Tada grodavom, atsimenu, patys pirmieji ir atsimenu, ten buvo pilna. Tiek turbūt želkė nėra mačių žmonių, kiek būdavo tada, kai darė Žilvaras ten tada, ne? Ir su Nerijum ir taip pati pradžia buvo, irgi įsirašydavom kasetės buvo ultravyrės tada. Karštis. Ne, būdavo Rimas su Sigiu vedė laidą, ten miksas. Tai buvo miksas buvo radio centre, o karštis buvo ultravyrės. Tai va, tai jo, ir tada būdavo, aš atsimenu, nes gauti muzikos nebuvo taip paprasta tada ir irgi įsirašydavai kažkaip, ir bandydavom leisti per šaukinės reklamos. Nuleidai, vėl toliau groji. Būdavo tokie laikai, smagus. Tai va, tas nuleidai, taip prisimenu želkę, tai ten buvo elektronika pultas iš pat pradžių. Jo, ten kažkur 14 ar 16 kanalų elektronika pultas. Ir tie kanalai, jie mono būdavo ir tu turėdavai, kad vieną pusę išvesti, turėdavai stumti juos 2. Jo. Ir kadangi rusiškas mikšeris 2, tai ten kartais vos nesurepliam reikėdavo varyti tos faderius. Bet tai patirtis užtat kokia, paskui gali su bet kokiais groti. Jo, bet ar ten buvo kasetės pradžiai želkiai? Jo, buvo. Pačioj pradžiai buvo, paskui atsinešėm, net ir aš atsinešiau Walkmaną savo, jau tada kompaktai ten dėdavai. Patys pirmieji, kur turbūt jau su greičiais Šervudai, turbūt tai buvo jau po to pirmojo festivalio. Pirmas festivalis buvo irgi želkiai, pirma diena buvo, o paskui antra diena buvo Trabi tada. Ten pirma atranka buvo želkiai. Tai po to festivalio tada Trabinė buvo, Trabi ir tada prasidėjo turbūt tie kiti tokie vakarėliai jau apart želkės kažkur gal ir vienur ir kitur. Dar grįšiu truputėlį prie želkės, o tu tą festivalį beje laimėjai, ar ne? Jo. Pirmas tavo titulas tada. Taip. Dėl tos techninės pusės ir man atrodo labai didelis žingsnis buvo tada į priekį, kai
pirmas mikšeris atsirado, kai nupirko Ekleras Meka 32, ne? Dar Želkis stovėjo kažkaip. Taip. Želkis stovėjo ir pirmą kartą gyvenime prisiliečiau prie grotuvų su greičiais, o tada būtent per festivalį, nes nebuvau nei lietęs, nei čiupinėjęs ir man buvo kažkoks ten kosmosas. Mes kitose laidose, gal aš turiu tarp kitko tą Ekleras Meka mikšerį, dar gal gerai tą patį, tai kitose laidose gal atsinešim pademonstruoti, kas ten per pasaulio stebuklas buvo. Ir, nežinau, publika, ne, Želkės publika, ten įvairaus plauko buvo, turbūt, ne? Jo, tai ten buvo tuo metu reiveriai, reperiai ir visi, ta prasme, na, tuo metu mes irgi rinkdavomės, kaip minėjai, prie Matistos, na, būdavo ten, nežinau, pulkas mūsų ten draugų, kurie dienas leisdavom prie tos Matistos, už Matistos ir kas aplink Matistą ten būdavo. Tai va ir visi, tai aišku, ir visi laukdavo tų penktadienių ir kažkaip, nežinau, kažkaip vieningai būdavo, nes na, vienu metu gal ten būdavo tie reperiai su reiveriais, ten kažkiek pasipykdavo, bet galų gale, nežinau, ateidavo į Želkę ir visi būdavo kaip... Prieš forsus. Jo, tada visi vienydavos prieš forsus ir tos urlaganus tuo metu. Muzika, ne? Želkės dar ką pameni tokių super hitų? Super hitų tai buvo, žinau, visada grodavo, būdavo kartais ir dabar ping-pong toksai gabalas, jisai, nežinau, ten 90 kažkelintų metų. Dabar, kai paklausau, jisai skamba juokingai, bet tada buvo geras, paskui repo buvo gabalų ten tų, ne, Wu-Tang Clan kažkokių į tą pusę. Bet Nana Lonely buvo. Nana Lonely buvo, jo, na, tų turbūt laikų tie hitai mes juos ir grodavo. Aš visada stengdavau pagroti ir tų tokių, na, kur įsirašydavau iš mikso ar iš kažkur kitur vieną kitą, tai po truputį, bet... Aš tavį Želkės scenos atsimenu su Ross Instant Moments. Jo, šit geras. Ir šiaip vienas iš grojamiausių. Jo, tai tada, žinai, jeigu kompaktinus tiek, iš to pačio lizdo visi kompaktis pirkdavo, greičiausiai turgui ten ar kažkur, tai turbūt, nu, didžioji dalis muzikos buvo Dream Dance, ar ten kažkur, žinai, turi krūvą Dream Dance'ų, ten dar kažkas kokį Love Parade arba Mayday atveža ir jo, Sunshine. Jo, Love Parade, tarp kitko, gavau dovanų per vieną gimtadienį, nes tada kainuodavo originalus tas vadinam diskas, 100 Mayday'us kainavo 100 litų. Jo, panašiai. Ten buvo, pats negalėdavai pirkti, tai ten buvo susimetę draugai, atsimenu, padovanojo, tai buvo kažkas tokio. Let the sunshine in your heart. Ok, Želkė, apie ją mes dar daug prašnekėsim, kuom tu gal kitoks ir dėl ko pasirinkom tave kaip pirmą iš tų, tai tikrai pakankamai anksti pradėjęs ir sakyčiau vienas iš pirmųjų tokių profesionalių Panevėžio didžėjų. Ir mes labai daug sekančiose epizoduose, manau, kalbėsim apie klubus, klubinę kultūrą. Tu niekad nebuvai tas klubinis didžėjus, ar ne? Vienas turbūt iš Panevėžio gal klubų, kuriam dirba rezidentų ir kuriam ten visi dirbom, tai buvo Garsas, ne? Taip. Bet buvo tarpas tarp Želkės ir Garso, kada tu pradėjai daryti tikruosius reivus undergroundus Panevėžį, ne? Taip, man visada trūko Panevėžį tokio, nežinau, į techno pusę ir tokios kitokios muzikos, nes visur grodavo visi, na, tos hitus. Tuo metu ten grodavo šiaip. Jo, ir man visada norėjęs kažko stipriau, labiau ir aš pradėjau daryti tuos uždarus vakarėlius. Na, jie vadindavos uždari, nes paskleisdavom žinią tik tais tiem žmonėm, na, kuriem reikia, ta prasme, bet buvo toks tarpas, kad važiuodavo net ir iš Vilniaus, Kauno ir iš visur kitur į tos uždarus vakarėlius. Bet kaip ta žinia, jinai pereidavo, nes, nu, kas tuo metu buvo, gal pranešimų gavikliai, telefoną vienas kitas turėjo, skrajutės ar iš lūpų į lūpas? Ir iš lūpų į lūpas daugiausiai. Nes būdavo, na, nuvažiuojam, nes būdavo irgi važiuodavom ir į Vilnių, ten, sakykime, ten į tos diskotekas kažkokius vakarėlius, ten po truputį tarp tų visų šokėjų, reiverių žodis klydo ir vat būdavo, atvažiuodavo. Nepaslaptis, kad tuo metu būdavo didžiausias baubas, kad į tokį vakarėlį neįsimestų kriminalistė, ne? Tai taip ir būdavo, netgi būdavo, matydavom, kad stovi ir su kamerom turbūt, ar su fotoaparatais, nu, būdavo. Būdavo, aš iš tikrųjų atsimenu laiką, o čia kokiais gal 2001 metais, kai mes pradėjome važinėti į Joną, ir aš atsimenu, užsimetęs
keisa su kompaktais ausinėm, varau autobusą stoti, važiuoti Jonavą grot. Ir aš gyvenau Tulpių gatvėje, eidavau palei Taikos alėją, ten palei Kalnapilį, Čeburekinę, prie tilto. Ir žodžiai, ir prie tos Čeburekinės jaučiu važiuoju iš paskos Silkę. Audi 100. Tokia aukso spalvos, prasme. Ir mes žinojom šiaip, kieno ta mašina yra Panevėžyje, tai kriminalistų Silkė. Ir važiuoju iš paskos tą mašiną, aš vaikas, kiek man ten, 18 buvo, ką tik suėjo. Ir važiuoja, užsuko ir prie klevo susistabdė, sako, ateik į mašiną. Rankas dreba, nesuprantu, kas vyksta. Pasadina į mašiną, sako, kur eini, sakau, važiuoja groti, tipo. Tai groji dar, ne, sakau, groji. Tai žiūrėk, sako, važiuojam biški policija, sakau, man už valandos autobusas, tai spėsim, sako. Sivežai policija. Ten televizoriai dar tokie, ir per teliką paleidžia einant į garsą filmuotą medžiagą. Dar prieš restauravimo garsą ir ta filmuota medžiaga 2 metai gal atgal, prasme, 99 kokie metai gal taip toliau. Ir mes ten nežinau, ar mes neįėjom ten tą vakarą kažkur, bet mes kažkur ten prašalėjom, pastrynėm prie durų ir išėjom. Ir tipo, aš sako, žiūrėk, tu čia eini, pasako, kas ten vyksta ir kas ten kažką pardavinėja ir taip toliau. Sėdžiu rankas, aš jie taip dreba. Nieko, aš nežinau, nieko. Tai kaip sakau, jo, filmuodavo. Ir iš tikrųjų mane palaikė ir mane pavežė dar iki autobusų stoties, sadino autobusą ir paleido, nes realiai neturėjo ką tam skambinti, bet jie tiesiog norėjo sužinoti. Tai filmuodavo. Tai tikrai taip, mes ir matydavos, nes kaip atveždavo ir aparatūras ir vis, matai, kad stovi ten toliau, bando paslėpti, bet matydavos vis tiek. Bet taip prisidėdavo irgi prie vystymo uždarų vakarėlių. Tikrai taip. Labiau, kad patys paskui klubose tie žmonės prigėrė, tusindavosi neblogai. Kiek tų uždarų vakarėlių esi daręs tuo metu panašiai, kiek jų čia buvo? Nebuvo jie dažnas reikalas? Nebuvo dažnas, bet skaičiaus tikslaus nepasakysiu, bet nebuvo ir mažai. Nes buvo tiek ir Paliūniška gatvė, ir pačioje ir Dambavoje dariau, ir tam pačiam garse ten tapicerė iš šono, kur buvo. Jo, tai būtent iš ten ir buvo. Ten, ta prasme, tų vietų tokių ieškodavau, kur netgi ir kur dabar būstė yra, net ir ten esu daręs. Kas grodavo tuo metu dar su tavim? Tai dažniausiai būdavau aš vienas groju. Nes tuo metu ta techno Panevėžio dalis, tai buvo kas Preslis turbūt, Sietlas, ar ne? Jo, su Sietlu mes, kaip jau baiginėjau turbūt aš tuos uždarus daryti, mes buvom su Sietlu keletą padarę. Tai ir Sigis buvo atvažiavęs, ten grojo, buvom pasikvietę, bet tie vakarėliai jau tokie būdavo, nežinau, galbūt per daug jau žmonių sužinojo ir tokie, nebeturėjo to tokio vaibelio. Tai vat ir po to kažkaip ir dingo jie. Tuo metu aš kaip tik irgi buvo mano pati pradžia, tų didžėjavimų, tai jeigu norėdavo iškilti, ar ten tą pamatyti vis tiek, buvo tuo metu labai populiarus tai didžėjų festivaliai. Tai Ramūnas buvo tas žmogus, kuris visą laiką pirmą vietą užimdavo, tai aš vieną kartą gal esu tik nukalęs 99 kažkokio ten atrankoj, tai būdavo pagrindinis konkurentas, tai Ramas, su Ram be šansų būdavo sukovoti. Ką, garsas, ne, atkeliaujam ir prietėm prie to garso ir prie garso, turbūt, aš kiek pamenu, tai yra pirmas ir vienintelis klubas, kuriam tu dirbai rezidentų Panevėžyje. Ir taip ir ne, dar jeigu Krezo toks buvo, jeigu tai galim pavadinti klubu. Jo, tai pats pirmas naktinis klubas Panevėžyje. Tai mes ten su Kasperiu buvom pirmi didžėjai to Krezo klubo. Krezas, 98-99 kažkada, ne? Jo, kažkur, jo, to metu. Jis beveik 10 metų gyvavo, aš atsimenu, kad truko galbūt pusmečio iki 10 Krezo gimtadienio, bet jie užsidarė, nedatempė to pusmečio, tai kažkur 98-99. Jo, tai pats pirmas buvo ten toks, aš labai ilgai, nežinau, gal buvo ten iki pusės metų turbūt. Tai tas tarpas Krezo ir paskui, jo. O paskui garsas. Bet Krezo ten visai laukiniai vakarai buvo. Ten būdavo jo. Nes mes turėsim sekančiam turbūt epizodė Tadą DJD, jis ten ilgą laiką rezidavo, pašnekėsim apie Krezo turbūt jau daugiau, kaip augant buvo, bet jo, pati pradžia tai ten buvo pakankamai jo. Taip, paskui taip ir buvo. Mes su Kasperiu pradėjom, paskui Nierke Speisas. Jo, Richardas paskui. Jo, paskui Richard ir tada jau Tadas atėjo ir taip toliau.
Nu tai kai Kreza, bet vis tiek garsas turbūt didžiausias toksai boom Kaip? Panevėžio klubų istorijai, 2000-ųjų naujieji metai, atsidaro garsas, didžiulė didžėjo atranka. Jo, atranka buvo netgi ir ten porą dienų, man atrodo. Vieną dieną, antrą dieną ten atrinko mus ten kelis ir tada... Ten atrinkinėjo iš viso regiono, man atrodo, ten buvo daug tų pretendentų, paskui jau atrinko 14, kurie gros ten per 2 etapus. Jo. Buvo ir mes ten likom, ar tik ne... 8, man atrodo, mes jo, buvom. liktai 8 visi. Jo, Dūnė buvo, aš, tu, Senis, Kasperis. Avierkė, Avierkė. Bumba. Tai va, 7. Nieko nepamiršau. Turbūt. Nežinau, pasišnekėsim dar, gal visus vienai par kitaip atsitempsim čia į laidą. Kaip tas garsas? Garsas tai buvo gerai. Pradžiai tai buvo iš viso, jeigu pamenėt, taigi ten netilpdavo žmonės. Ten buvo pirmi pusę metų, tai turbūt, Panevėžy. 7 dienas per savaitę. Jo, ir 7 dienas per savaitę. Ir vienu momentu, net ir berods trečiadieniais, aš ten išsikalbėjau, įsiprašiau, kad leistų ir techno padaryti ten. Aišku, ir tos kitokios muzikos, kur nelabai... Man atrodo, pirmadienys buvo techno. Ar pirmadieniais, nepamenu. Kažkurią dieną atsimenu, įsiprašiau, kad duotų pagroti techno. Nebūdavo labai populiaru, bet ateidavo žmonių. Jo, gimė tada Smurf projektai, atsimenu. Jo. Ramas ir Mendozė ir tada mes grodavom. Mes pirmadieniais, man atrodo, pagrodavom tą teisingesnę truputėlį muziką. Jau gal buvo padirbęs tas garsas kelis mėnesius, kai jau nusisėdo, kad vienom dienom mažiau žmonių, kitom daugiau. Natūralu, kad pirmadienį klube turbūt nebus pilna žmonių, bet jau būdavo. Būdavo ir pirmadieniais mes grodavom ten stipriau ir pasikeisdami. Vienas prieš šviesų, kitas groja, kitas vėl prieš šviesų, nes šiaip ten prie tų šviesų nieks nesėdėdavo, kadangi ten kapuoja, reikia rimčiau. Fain, atsimenant, laiptų būdavo ten tų pačių garso iki renovacijos turbūt uždarų žmonių, ne? Jo, būdavo tie tokie reiveriai pastovus, kurie ateidavo ir kurie realiai būdavo net ir kai grodavo, kai kuriuose vietose jie tie patys ir važiuodavo, kartu pasišok. Buvo tikrai toks nelabai didelis būrys, bet buvo toks būrys, kuris važiuodavo, ar tai, sakykime, net iki Jonavos ten to klubo atidarimo anksčiau buvo ir ten pat, bet tokie uždari vykdavo vakarai, Mišą organizuodavo. Tai būdavo iš Panevėžio, su manim, kai važiuoja groti, kokie 3-4 ekipažai visada važiuodavo. Ar ten, ar, sakykime, ar Vilniui kitur. Kokie šiaip linksmiausi prisiminimai iš garso? Tai kad ten turbūt visas tas tarpas buvo gan linksmas, nes ten mes labai linksmai laiką leidavom. Jo, aš atsimenu, reikėjo pinigų, ten nemokėdavo daug tų pinigų, bet žinai, kuo daugiau dienų groji, kuo daugiau apsiemi, tuo daugiau, žinai, ir aš tai su tavim atsimenu geriausią istoriją, kai mes grodavom, kažkaip mums pasisuko ir mums teko kelis kartus groti rusiškos muzikos diskanuose. Teko. Tais laikais buvo dedikuotas antradienis berods buvo rusiškos muzikos diskotekai. Ir ruskąją plastinką ir grojo vienas techno didžėjus, o kitas, šiaip aš irgi ten pakankamai teisingą muziką grodavau, kur nereziduodavau. Ir suram reikia groti tą muziką, kaip ją atsirinkti, kaip kažką, nes mes ten per daug nesidavėm. Nuvarai turgų. Nusiperki porą kompaktų, rinkinių, pas tą vyrioką nueini ir sakai, duok, kas dabar populiariausia. Tai mes realiai pasimda tą kompaktą, deda vienas į vieną gratuvą, kitas į kitą ir ping-pongų. Pirmas gabalas, Ramas antras, aš trečias, ketvirtas tarsi. Nes ten hitai, rinkinys. Mes tos muzikos galą nežinom, bet visus leidai ir visas dainuoja, visą salę pilna. Tusuojas, taip, ką aš, lengva groti, nereik niekas rinkinėti. Dėžai, rūčki. Tai jo, aš visiems, šitą toksai buvo linksmesnis su tavim, o šiaip tai, aišku, ten daug linksmo ir nelinksmo. Aš atsimenu, kai mums pavogė keisą kompaktą, atsimenu. Jo, čia pats nelinksmiausias turbūt ir buvo mano, ta didžiai keisa su visa mano muzika. Jo, ir mes ten kažkaip buvom susikrovę be jų muziką į tą keisą. Ir ten buvo, ir dingo. Didysis, ten aš 80 kiek tildavo tų kompaktų. Ir visa fonoteka, ir nesinešėm namo, ir palikom bare. Ir ateinam ir nebėra. Ateinu dirbti ir nėra su ko dirbti. Ateinu dirbti ir nebėra kompaktų. Bet šiaip paskui, nežinau tau ar ne, tu paskui išvarė į Angliją, bet po metų, gal ar po 2 metų, mums tos kompaktus pradėjo siūlyti duoti paklausyti.
ten ar nusipirkti, ar dar kažką. Jo, vietinės reikšmės ten tie visi pažįstami. Garsas dar, ne? Garsą mes turėjom penktadienis, kurie buvo taip savitai, sakykime, gal, aukštesnė lygio diskanų. Sigis, Šapauskas, kaip atsimeni tą laikmetį? Na, penktadienį ir būdavo ten pilni visada, ten ir netilpdavo ir visi norintis. Ir būdavo, aišku, dėl to, kad tokiai masiai žmonių grot, pats supranti, iš karto tas, ir jausmas kitoks, nes iki tol, tokiom, nes tengi tilpdavo apie 500-600 žmonių kažkur. Buvo turbūt apie 600 daugiausiai. Būdavo tos kino naktis, kur būdavo labai daug žmonių, kai būdavo diskanas foje, o didžioji salė visą naktį rodavo filmus. Ir tu galėdavai pasitūsinti klube, susiradai kokią mergaitę, nueiti į ložės, pažiūrėti filmą naktį, romantiškai už rankų susikabinus, atsigert kokteilių. Tai, bet čia aš nežinau, kaip tavęs taip labiau paklaus. Tu vis tiek visą gyvenimą pas tave čia gyveno techno ir rimtesnė muzika ir darbas klube. Kada tu turi vis tiek per save lipti, ne, kažkiek tai? Jo. Kaip tau ta emocija, ta pop muzika ir taip toliau, tu iki šiol turbūt iki galos nesusigyvenai ir jeigu reiktų dirbti klube, būtų šakės turbūt, ar ne? Dabar turbūt tikrai gal nesirinkčiau, bet ta pati pop muzika, jinai nėra bloga. Visa muzika yra gera, tik tais kiekvienam, kažkuriam. Man, pavyzdžiui, gera muzika yra techno, rokas, nežinau, drum and bassas ir taip toliau. Kitam galbūt tas pop ir dar kita muzika. O perlipt, vis tiek, tą popsą vis tiek. Ir šiek tiek galbūt miksuoti. Tu turi visokių tokių, kitaip tu jį turi groti. Ir ta patirtis to popsui. Aš manau, kad jeigu popsą tu gali sumiksuoti su, nežinau, miksuodamas popsą ir gali su techno, jeigu sumiksuoti, jau kažkas jau turbūt gerai. Na bent jau tuo metu būdavo kaip... Challenge-inį save, ne? Kažkaip vis tiek, kad būtų įdomiau. Tai jeigu pamenė, aš ir bandydavau būdavo. Ten gruoji ten tą popsą vis tiek, vieną kitą ten bandydavai kišti. Na, ne per stiprų, bet vis tiek kažką. Vieną kitą per tą vakarą bandai kažkokį tau mielai širdžiai pagroti. Aš atsimenu, labai mėgdavau miksuoti Eminemo Slim Shady berods Jungle Brothers. Labai fain. Tu pradedi vakaro eigoje ieškoti kažkokių dalykų, kur pasižiūrėti, ką įdomesnio, kaip kažką pateikti. Ir šiaip daug dalykų, ką mes darydavom, jis būdavo pakankamai šokas šokio aikštelį tuo metu, nes jau vis tiek naktiniam klube, taip, dalis tos tavo publikos želkės, tų neformalų jų ateidavo, bet ten jau eidavo visokio plauko žmonės, vyresni ir reikia suprasti, kad mes kalbam apie 2000-uosius metus ir ten tikrai didžioji dalis buvo parko gegužinių rusiškos muzikos išauklėti žmonės ir tau ten jau, žinai, tikri didžėjai, kurie ir miksuoja, kurie atneša, žinai, kažkokį savo skonį ir aš manau, kad tas laikotarpis Panevėžys turbūt tuom ir yra labai žavus, kad didžėjus, jis nebuvo didžiai paslauga, jis buvo kažkas, kas nešė kažkokią žinutę. Kiekvienas jisai turėjo savo vienokią ar kitokią stilistiką, tu bandydavai negroti tos blogos muzikos kažkaip įterpti vis kažką naujo, kad kažkaip auklėti, kažkaip tai perduoti tą žinią. Eksperimentuodavom ten, žiūri, būna, jeigu šiek tiek daugiau po vieną kitą, jeigu keletą daugiau, matai jau šiek tiek, jeigu ten jau eina prie staliukų, tai vėlgi hitą kokią ir vėl žiūri, vėl subėga. Aš bent jau asmeniškai tai eksperimentuodavau. Ir žiūrėdavau, kaip kas ir po to taikai, kaip tau kas veikia. Nes man tai irgi pirmas klubas, toks jau tikras naktinis, su kuriuo dirbam, tai kas man yra fainai, kad pradedi mokintis tokių dalykų, kaip bendrauti su baru. Tu matai, kad mažiau perka, daugiau perka, kaip muziką keisti ir taip toliau, tai tokia tikrai gera emocija. Dar vienas etapas, tu man papasakok. Tu paskui išvažiavai labai greitai į užsienį, bet aš likau ir ten buvo mano 3-4 metai, kai aš dirbau rezidentų Jonavoj. Yra vienas dalykas, aš neatsimenu, kaip mes ten atsidūrėm ir koks tas buvo pirmas kartas. Aš atsimenu vakarėlę pabaigą, kad dėl kažkokių priežasčių tu išvažiavai vienas į Panevėžį ir mus palikai Jonavoj, kur mes ten jau dar sukūrėm dar vienos paros istoriją. Bet klausimas yra apie tai,
kaip mes ten atsidūrėm, nes ten mes tikrai ne per mano kontaktus atsidūrėm. Ne, ten aš puikiai atsimenu. Ten mane pasidarė tas klubas, mane jau ten žinojo, tai pakvietė mane grot. Nu ir aš vienas visą naktį, kažkaip nenorėjau. Ir tada sakau, Mindė, tai varom į Jonavą pagrot. Ir tada mes nuvažiavom, atgrojom, o kaip aš išvažiavau, kur tavo minėta, tai čia buvo ne pirmas kartas. Ne pirmas? Ne pirmas kartas, čia buvo gal koks antras arba trečias kartas. Tai tikrai pirmą neatsimenu. Tai va, tai pirmą kartą mes nuvažiavom, labai gerai atgrojom iš tikrųjų ir po to ir dar grįžom namo ir pas mane dar, jeigu atsimenė, ten tokia ruda audinė buvo. Jo, labai gerai. Tai va, tai kartu. Tai va taip mes ir atsiradom, nes aš vienas visą vakarą kažkaip galvojau, kad man vienam kažkaip tuo metu tik tai uždaruose pavykdavo pagroti, o tuose klubuose, kur turi ten tą labiau pop groti, tai man ten nelabai pavykdavo, ten nelabai norėdavo aš ten groti vienas. Man gerai sekėsi groti, aš dar mėgdavau pašnekėti, tai ten taip ir užsikabina, aš atsimenu, kad savininkai, tai linkėjimai, jeigu žiūrės Danguolį Remigijui, naktinio bumso savininkam buvusiam, tai jo, aš ten taip ir atsidūriau, nes aš ten pakankamai tokia pop savesnė grodavau, o Jonavoj, sakai, ten būdavo dar kažkokių uždarų vakarėlių, ne? Jo, būdavo ten, iki bumso, ten irgi ten būdavo. Jonapolis. Nežinau, kaip vadindavas, bet ten būdavo irgi ten atvažiuodam, ten būdavo vienas kitas uždaras. Ten kartais nuvažiuodavo pagrot. Miša ten organizuodavo? Aha, Miša ten organizuodavo, tai. O, tai pats Miša irgi turbūt legenda, linkėjimai ir Mišai bendraujam. Tuo metu pats pazavosi Jonavoj, darydavo Lietuvos jaunimo didžėjų festivalius berods, ar ne? Jo, darydavo, iš tikrųjų ir kviesdavo, būdavo ir ten Kėdainių, man atrodo, šventė, tai mane Miša ten kviesdavo daug kur pagroti, aš ir tą patį Marijampolę, ten šeštukė, ten mokykla tokia būdavo, ne kartą teko važiuoti, neblogas diskotekas būdavo. Tai jo, neblogi laikai buvo. Jo, tai Jonavoje užsikabinau, aš irgi ten praleidau, sakau, 3 ar 4 metus, didamas rezidentų, buvo fainai, o tavo keliai pasisuko į Angliją ir palikai visą šitą lizdą, aug didžėjus ir išvažiavai tenai. Kokia ten istorija? Taip, na ten istorija tokia trumpai ilga galbūt. Važiavau, tai aišku, mokslą mūsų dirbti, ten, kaip visi draugai, galvojau, metus pabūsiu ir grįšiu. Stosiu, mokinsiuos ir toliau važiuosiu ten, kaip buvo, bet atsitiko taip, kad gavosi, kad 7 metus pasilikau. Tai ten pirmi metai gal buvo taip sunkiau, o paskui po truputėlį atradau plokšteles tada tenai. Ir prasidėjo turbūt mano visas tos plokštelių, nežinau, pirkimo, grojimo laikotarpis. Ir patefonus nusipirkai, ne? Jo, patefonai mano pirmi. Iš kelintos algos? Tai ten nežinau iš kelintos, bet pirkau, aš juos rankomis vežiau, 2 patefonus ir 350 pionierį mikšerį. Pirkau iš karto viską ir rankom vežiau iš vieno Londono galo namo, nes automobilį neturėjau, mašinas nieko, tai su metro viską, ten, įsivaizduok, 2 pafai ir dar mikšeris ant viršaus, va taip, vienas su metro. Bet labai man jų reikėjo. Reikėjo, jo. Tai va, bet man jų labai reikėjo, parsitempiau, parsivežiau. Ir tie patefonai paskui, man atrodo, pašimka ar pasendė atsirado Lietuvoje. Tai va, jie kažkur Lietuvoje turėtų bent jau būti. Mano patys pirmieji. Bet čia tie, su tais patefonais, su Anglija, su tais pinigais turbūt irgi yra etapai, ne? Nes ateina geresnis etapas, kada turi, ta prasme, šiaip turbūt tu neparduotum tų patefonų, jeigu kažkaip. Jo, buvo čia turbūt tas, kaip čia dabar papasakot, tuos, kada reikėjo, sugalvojau, nes buvo etapas gan neblogai ten Anglijoje, ten ir grodavau, ten gan dažnai ten tekdavo grot. Vieną kartą netyčia net grojau vienam klube, vienoj salėje, ten grojo, mūsų lietuviam, ten buvo kelios salės klube. Ir kažkoks didžėjus neatvyko, aš turėdavau, visada gale grodavau ten tokį progresyvą, pradėjau ten šiek tiek groti, tai ir paprašė pagroti ten prieš kažkokį didžėjų, aš ten atgrojau, ir atėjo, nice set, ir atsižiūrė, Nick Warrenas stojo, po manęs groja, ir taip, geras. Tai va, tai esu gal apie 2001 gal metai kažkur, tai va. Nick Warrenas tuo metu čiū. Jo, kad kažkoks tai neatvyko didžėjas, tai va, man teko toks, net pats nežinodamas, apšildžiu Nick Warreną tuo metu. Nice. Tai va, ir tas va, tada buvo toksai,
nežinau, toks etapas, kad galbūt tokio gal tech house, ir techną pirkdavo būdo, bet tada su Luis Perez susidraugavom, jisai dirbo Plastic Fantastic, tai ten apie Lietuvą nueidami kai nueidavo visą laiką kalbėdavom, nes jisai ten labai dažnai į Klaipėdą į Trakus čia skrisdavo grot. Pas Mindaugėlį, tai visada pasakodavo, ką jis čia veikdavo. Tai Supratau, bet tu nebuvai paleidęs to grojimo kažkam laikui? Jo, buvau paleidęs, nes buvo toks laikotarpis, kada galbūt ten ir su darbais buvo paprasčiau, ir ten tų grojimų galbūt. Kai grįžau jau galvojau grįžti į Lietuvą. Nes aš atsimenu tą laikotarpį. Mes daugiau ar mažiau bendravom, bet aš atsimenu, kad tu pardavinėjai savo plokštelės ir aš pats nemažai iš tavęs jų buvau nupirkęs. Ir dabar, kai pagalvoju, ta prasme, didžėjui pardavinėti plokštelės nėra turbūt iš gero gyvenimo, ne? Jo, net čia buvo, kai pirmą kartą grįžau į Lietuvą tada, nes aš bandžiau, ten pati pradžia buvo tokia, bandžiau kabintis, čia man atrodo buvo net ir pati ta krizė 2008. Ne, čia buvo apie 2008 metų. Nes buvo, aš gyvenau Vilniui, tada iš Vilniaus grįžau į Panevėžį į kažkurį laiką ir kažkaip tam Panevėžį nelabai sekėsi. Tai ir tada sugalvojau kažkodėl pardavinėti plokšteles. Tai aš dar grįžtu truputėlį į tą laikmetį, nes tu išvarei į Angliją, nežinau, 2001 kokiais gal panašiai jo, dar ten ne visai turbūt legalu buvo važiuoti. 2000-aisiais jo, tada dar vizų nebuvo. Ne visai legaliai ten ir nuvykęs tenai. Kaip turistas važiavau, kaip turistas žurnalistas. Žurnalistinį tyrimą daryti. Jo, tai ir pasilikau, paskui ten reikėjo mokymų, mokslus pirkti koledže, tai mokintis koledže, kad galėtum pasilikti. Žinai, aš iš tos emocinės pusės noriu paklausti, nes tu taip gal emociškai per daug ir nesidalini, bet man labai įdomu, nes tuo metu, kada tu išvažiavai į UK, palikai čia Šaiką, vis tiek visi bendraudom didžiai. Tuo metu prasidėjo beprotiškas augimas klubų, tos didžiai kultūros, techninių visų dalykų. Ir mes tuo metu pergyvenom didžiulį piką nuo 2000, sakyčiau, kokių 3 iki 8 metų. Panevėžys turėjo patį didžiausią, fainiausią, spalvingiausią laikotarpį, kas susijęs su diskotekom, 1000 žmonių. Progresyvo, tos tasovkės, undergroundai su techno, tu paskui šiek tiek pačiupinėjai, grįžęs susibėjimais, man atrodo, to laikmečio, bet tas pats žydėjimas buvo tada, kada tu buvai UK. Tai pasiekdavo kažkiek tą informaciją, kas čia vyksta Panevėžy, Lietuvoj, kokiam lygyje tai vyksta? Kokiam lygyje, tai turbūt kiek pamatydavau kažkur kokį nuotrauką, arba jeigu kartais tu pasakydavai ten kažką, bet šiaip tai daug tokios info, kaip čia kas vyksta, nelabai. Nes aš žinok vakar, mes geri bičiuliai, daugybę metų bendraujam viską ir aš vakar, kada daugmaž žiūrėjau klausimus, ko tavęs paklaust, ir aš kaip priėjau prie to laikotarpio, aš pirmą kartą per tiek metų susimaščiau, kad pavyzdžiui, kaip mes čia pasakojame ir dalinamės kažkokiais prisiminimais, kad tu realiai nematai ir turbūt tau truputėlį sudėtinga įsivaizduoti iš tikrųjų, kaip visą tai vyko, nes... Jo. Nes tu, kai grįžai, viskas mirė. Ta prasme, per tą krizę 2008-2009 viskas sugriuvo ir iki šiol net 10 kartų neatsistatė tiek, kiek to buvo. Ir kažkaip kaip galvoju ir žinai, čia darau tik tai prielaidą, kad tavo mintyse turbūt, žinai, kai mes pasakojam, tai čia šnekėkit, žinai, bet, žinai, ten viską matęs, iš tikrųjų, sakau, tas levelis buvo toks aukštas ir kažkaip labai gaila, kad būtent tu praleidai iš tą Panevėžį, nes daug iš mūsų ten, kas atkrito, kas ne, bet kas išvažiavo Lietuvos lygių pakankamai neblogai, žinai, ir 2003 metais, kai čia Lexicon Avenue, 16 ir taip toliau Panevėžį, kosmosas, vienok pagalvojus tau išvažiuojant, kad tokie dalykai galės būti po 2-3 metų. Tai žinai, dėl to kažkaip sakau ir susimašiau, kad tas etapas tavo tikrai praleistas Panevėžį ir labai dėl to gaila. Bet Anglija, ten groja, plokštelės visą ką, grįžti į Lietuvą 7-8 metai panašiai apie krizę, ne? Jo. Koks pirmas vaizdas grįžus Lietuvoje? Tai grįžus buvo labai fantastiškai, namuose viskas čia, kol dar vis tiek ten turėjai ten tų pinigų pasitaupęs kažkiek, tai viskas labai smagu, gražu, kol neatsitinka gyvenimas paskui. Ten reikėjo, kai jau darbą ten pradėjai ieškotis ir, čia toks
kažkodėl tai Lietuvoje, bet net ir tada buvo prieš tą krizę, kad grįžusiu iš kažkur, pabuvusiu, nelabai ten kažkas nori. Tai teko ten ir ten vadybininkų įsidarbinau, tai ten padirbau pusmetį kažkur, tai nesutapo vėl ten, žinai, ir tada, bet paskui atsirado vėl širdžiai miela, tada Havanai pradėjau dirbti, aš ten su renginių organizavimu ten. Tai Havaną paimsim, bet aš dar truputėlį papildysiu, bet pats vaizdas Lietuvos grįžus po Anglijos, klubai, žmonės apskritai, bendravimas. Žmonės vis tiek, čia turbūt ir dabar taip yra, ir prieš tai buvo, kadangi vis tiek mes labiau šiauriečiai, žmonės Lietuvoje galbūt, šiek tiek nuo tų orų, gal šiek tiek, uždaresni, piktesni, taip, ir uždaresni, taip yra. Bet čia nieko nepadarysi, taip jau yra, o pati ta kultūra, aš kaip grįžau, galbūt aš jau buvau atsišokęs Anglijoje ir ten nelabai aš ten lindau iš karto į tą muziką, į tuos klubus, į tą kultūrą. Bet tuo metu dar CBM kažką darė, ne? Jo, CBM tada, karts nuo karto, bet labiau vis tiek organizaciniai visi dalykai, tai buvo ten Paulius, abudu Pauliai labiau ten. Ne, tai čia ir buvo. Jo, tai ten jie, o aš būdavo nuvažiuoju, ten, žinai, pagroji. Ar tai Panevėžį, ar į Uteną važinėdavom, ten keletą kartų Utenoje darėm. Šiaip Panevėžį jie darė Imperijoje, ne? Jo, Imperija buvo. CBM buvo vienas iš projektų šalia turbūt. Mes baigėm Jungtinius Didžiųjų Emiratus, tada mes jau buvom VIP Martini ir darydavom Celebratus berods. Ir CBM buvo tokia kaip irgi atsvara, nes su Celebratais mes turėjom Sobieski uogas, Silensus, Atari, dar veždavom, sakykime, tos didesnius vakarėlius į Panevėžį, o CBM jie tokie daugiau undergroundiniai uždaram rateliui. Jo, mažesniam ratui buvo, bet... Tavo tema. Jo, mano tema. Mažesnis, labiau kauzis, žmonių, ta prasme, daugiau vis tiek jie ateina, tie, kurie ateina į tuos mažesnius vakarėlius, vis tiek jie yra kažkur, kažkada vis tiek susijęs su kažkuriuo iš esančių. Jo, vieni per kitus. Ir išvarai į Vilnių ir ten Havana Social Club, kaip jis? Jo, ten Havana Social Club buvo. Tai mano, nežinau, turbūt vienas mėgstamiausių darbų Lietuvoje. Aš ten eidavau su noru ir neskaičiuodavau nei valandų, nei laiko ir buvo tikrai, gan neblogi, geri metai laiko ten. Bet tu buvai kas ten atsakingas už renginius? Jo, aš ten buvau komercijos direktorius. Aš buvau atsakingas už renginius, už marketingą, už reklamą ir už visus tos dalykus. Aišku, buvo krizės laikotarpis. Jo. Kaip ten buvo su žmonėm Vilniui tas laikas? Tas laikas tuo metu nesijautė Havana. Kad jų sumažėjo, bet nelabai didelis procentas. Nes buvo tuo metu viena geriausių vietų Vilniui. Kurioje čia vietai buvo? Šermukšnių gatvėje prie mokesčių inspekcijos, jeigu žinai, tai netoli Lukiškių aikštės. Pača buvo šiek tiek toliau. Jo, ten toliau. Havanai buvo kas gerai, nes ten aš buvau padaręs labai stiprų face controlą, ten neateidavo kažkokie tai nepagidavimo asmenys ir dėl to ten žmonės rinkdavosi, nes jie jausdavosi saugiai ir gerai. Ir žinodavo, kad tikrai nebus kažkokio tai, žmogaus, kurio neturi būti. Ir tu kaip grįžai, tu parsiveži dar vieną alter ego. Tuo metu mes kažkaip mažiau bendravom, aš neatsimenu dėl ko, kaip ten kas buvom nutolę, bet buvo DJ Plato, Ramas ir staiga atsirado Numar. Papasakok Numaro istoriją. Numar yra Ramūn iš kitos pusės, ne? Jo. Irgi jisai atsirado turbūt toj pačioj gal Havanai, kaip buvo. Nes aš su Plato, tai groji tokie visada ir daugiau, kas mane žino, tai groji tokie, iš tikrųjų gal nebūtinai. Tarp meno ir popso, ne? Jo, tarp meno ir popso, tas Numar jau buvo toks labiau techno, labiau giliau ir stipriau. Tai tai kaip po Numar šituo, kaip grodavau, tai taip jau stipriau visada groji. Bet krapšty kažką ir muziką? Jo, tai aš po to Lietuvos laiko, kai buvo vėl tada emigravau per pačią krizę ir tada 12 gal metais. Kai jau su žmona, kaip susipažinom, kai pradėjom skraidyti tarp Norvegijos ir Anglijos, pirmyn atgal, sugalvojau, kad aš noriu pasimokinti kurti muziką. O tu išvarėjai į Norvegiją tada? Jo, į Norvegiją. Aš Norvegijai pragyvenau 5 metus, iš jų 2 metus skraidžiau tarp Anglijos ir Norvegijos.
ten savaitgaliais būdavo, na, pasikeisdami mes skraidėm su žmona. Ir atėjo toks metas, kada jau galvom, na, arba į Norvegiją kraustosi, arba man į Angliją grįžti. Tai nors sakiau, niekada į Angliją nebegrįšiu. O tai patefonai, kada vėl grįžo? Patefonai grįžo tik nuvažiavus į Norvegiją. Po kokio gero pusmečio, na gal kažkiek daugiau. Vėl jie pas mane. Iš naujo reikia kolekciją kaupti? Ne, buvo likus kolekcijos šiokia tokia dalis ir po to po truputį pradėjau vėl kaupti. Prasidėjo vėl mano, kaip sakant, širdžiai miela veikla. Norvegijai kažkur gal nesu girdėjęs, kad ten grodavo, ne? Norvegijoje esu grojęs iš viso per visus 5 metus 3 kartus. Tai va, nes ten irgi, Norvegijoje taip yra, negaliu apsiliūtinti, yra ten undergroundinių vakarėlių tikrai neblogų, bet šiaip, kur aš gyvenau Stavangerį, pietuose, tai ten klubose, tai ten toks popsas yra labai gerai, palyginus su ten, ką jie groja. Skandinavija turi savo žavesį. Tai va taip. Tai va dėl to ir sakau, nuėjau ten vienam klube, nes irgi ten groja, buvo tokia kaip ir atranka, nuėjau aš ten hausiuką tokį pagrau, kad būtų kuo arčiau jo grojamos. Tai ten viskas patiko, bet aš ten vieną vakarą grojau ir ten, nelabai jie suprato tą house muziką paprasčiausiai. Jie siaubinga muzika klauso. Taip, labai prastai ten. Aš supratau, ką klauso skandinavai Austrijoje. Žiemą, kai nuvažiuoji paslidinėti ir ten labai daug tų švedų visų šitų privažiuoja irgi, tai šiaip katastrofa. Aš nežinau, kaip tą muziką pavadinti. Realiai, bet kas blogiausia, tai turbūt Lietuvos scenai, ateina dabar irgi. Tikrai, ten yra kažkas tarp žemaitukų, antikvarinių Kašpirovskio dantų ir dar nežinau ko, Radžia turbūt. Radžia ir turbūt dar įdė kokį nors, nežinau, ten Malis dydžiai. Kad kaltų gerai. Ir kažkoks tokia. Norvegija savitai. Ir ką, tavo antras etapas užsienį, kiek tu dar ten užsibuvai? Tai vėl apie 7 metus. Aš vėl grįžau į Angliją, tada aš pusę metų mokinausi kurti muziką. Sajos, aišku, neįpirkau, nes brangu, tai paprastesnė mokykla ėjau. Ir pradėjau šiek tiek jau ir apie tą kūrybą, šiek tiek, pačiupinti ją. Tai va, turiu vieną mokytojas, ten Johnny Milleris buvo mokytojas toj mokykloje, šiaip labai geras, jisai pats tokį afro house, tokį jisai goldžiai daro, ten labai daug. Ir po to, kai baigiau ten tą mokyklą, vieną remixą paprašė padaryti, tai man toks paklausau kartais, taip, labai keistai jisai skamba, bet Beatporte jis yra kažkur, aš niekam nesakau, bet ten kažkur yra. Super, tai Anglijoje antrajam tam etape užsikūrei, pradėjai daugiau, ar ne, leist laiko muzikai. Jo, nes labiau vėl pradėjau grįžti prie muzikos, nes buvo, ta muzika buvo kažkur, netgi ne antram, ne trečiam plane, buvo kažkur padėta, pats namuose ten pasigrodavau, pasukiodavau tas plokštelės ir viskas. Bet negali būti, kad tavo žmona buvo variklis labai stipriai prie to grįžti? Manau, kad taip, nes tikrai, pastumėjo nemažai, nesako, taip, nes aš ir kai pradėjau kurti ir dar kažkur pagroti ir ten ir groju ir vėl kolekcionuoti ir jinai sako, pliamba, taip grodavai, Panevėžy, kodėl dabar taip? Ir vėl taip kažkaip po truputį ir kolekcija ir kažkur ir bandai vienur kitur pagroti ir vėl taip po truputį užsikūrė. Nes panaši istorija, žinai, pas mane aš visiškai buvau atidėjęs tos dalykus į šoną. Ir kokie gal 5-6 metai, kur aš absoliučiai nieko bendro neturėjau su didžiavimis, veiklom, pultais ir taip toliau. Ir lygiai taip pat moteris nusako, tu niekur, tai iš tavęs nedingo, verda kažkur viduj, šneki, padėjęs ir jo, atsirandant finansiniam galimybėm kažkaip vis po truputėlį tai kažką nusiperki namie pažaisti. Tai tada labai keitėsi, į skaitmeninį pereidinėjo visą tą USB laikmenos, ten jau tie 2000-iniai pionieriai, visi kiti reikalai, kontroleriai ten tie atsiradė, žinai, tai
ir pabiškai taip žiūri pro šoną su pavydu, kaip tie žmonės, kuriuos tu pats kažkiek padėjai užauginti, vienaip ar kitaip padarė didžiulės karjeras, ten išvažiavė į Vilnių, superžvaigždės, ten taip toliau, tu sėdi, žinai, namie su vaiku ir kaip sakau, ir va, tai aš manau, kad tas mylimas žmogus, jisai bent jau man tai labai stipriai pastumėjo ir kažkaip galvoju, kad ko gero tau irgi davė tą impulsą. Tikrai taip, sutinku 100%. Tai ačiū, Kristina, kad sugrąžinai Ramą į teisingą kelią. Jo, ir aš nežinau, mes turim dabar šitą laikmetį, kaip tu dabar jautiesi Lietuvoje vėl grįžęs, dažniau pagroji, turi studiją. Bandau vėl grįžti, ta muzika, vėlgi, buvo kažkiek paleista, aš vis paleidžiu ir vėl Kristina vis mane paspardo vėl atgal, nes buvo tikrai prieš grįžtant net į Lietuvą, buvau pradėjęs nemažai kurti jau, ne tai kad groti, bet kurti ir turėjau, jau galvojau ir plokštelę, esu ir prisižadėjęs Kristinai, kad išleisiu tikrai, bet atsitiko toksai dalykas su skaitmena, kad nusprogo mano hardas ir visa mano kūryba buvo, kur turėjau tikrai ir viskas dingo visiškai. Ir tada buvau labai, nežinau, nuliūdęs, jeigu taip gali išsireikšti, be keiksmų ir palikau viską. Nieko nedariau tada turbūt gerus metus, nes buvo, nežinau, liūdna pasidarė ir gaila, ir savęs, ir muzikos, ir nes mano nuomonė buvo, neblogų tokių ten padaręs, nes būdavo ten ir Londone, jeigu groji kažkur ten savų įsirašydavau, vis paleisdavau ir žiūrėdavau, salėje būdavo reakcijos, neblogos tokios, geros. Ir... Tai gera proga, žinai, pradėti viską iš naujo. Tai dabar vėlgi galvoju, kad irgi reikia atsinaujinti turbūt, nežinau, kompiuterį, ten šiek tiek ir studiją ir turiu, ta prasme turėjau ir su kuo daryti, galbūt tik reikia dabar to laiko. Ir spyrė vėl turbūt... Turbūt, kad nelaiko spyrė. Taip, turbūt, kad laiko, bet laiko irgi reikia, nes vėlgi darbai ir dar kažkas, tai jo atrasti irgi ten. Jeigu nebūtų darbo, tai ten galėtum kiekvieną dieną sėdėti, žinai, ir galbūt tada ir rezultatas greičiau būtų ir viskas. O dabar, gyvenimas yra ir jeigu būtų muzika jau gyvenimas, iš to galėtum pragyventi tada taip, bet... Pabaigai dar keletą klausimų. Kaip tu šiaip matai tą Lietuvą dabar, ar ne? Būtent per šokių, per undergroundo kultūrą, per judesį, kuris vyksta, aš apie Panevėžį nešnekėkim, nėra čia judesio, sakykim, šviesiai tiesiai. Yra keletas vietų Lietuvoje, kur irgi turbūt nėra labai daug. Kaip tu matai, žinau, kad tu nuvažiuoji kažkur ten pabūni, patusini, kaip tau visas tas reikalas atrodo? Atrodo... Nežinau, dvejopos, man yra dvejopos nuomonės, nes ne per seniausiai buvo, nuvažiavom į Benklokas buvo, vienas, nežinau, ten geriausių man techno didžėjų ir nuvažiuoja ir ten vieta gerai, garsas, kažkaip galėtų būti liaudis. Kur čia buvo galerį? Kably buvo. Ir taip ir liaudis tokia, aš nesupratau, ateini ir tokie pikti kažkokie telefonuose ir taip toliau, muzika fantastiškai, viskas, aplinka fantastikai, o žmonės telefonuose pikti kažkokie, eini ten stumdosi kažkur, mes net ilgai net nepaklausėm. O kita geresnė patirtis, tai buvo, kai Hotnas buvo, jau buvo galerį. Jo, tai publika gal gerokai. Ten publika atrodė solidesnė buvo. Vyresnė kažkaip tas toks, nežinau, vaibas, ta atmosfera kažkokia, kitaip buvo. Tai nežinau kaip palyginti. Yra ir gerai, bet negali lyginti, turi obuolį su obuoliu visada lyginti, bet aišku. Bet tu techno žmogus, žiūrėk, aš privesiu prie kito kompo. Aš visiškai ne techno žmogus, tu techno, ne? Ir paskutiniai keli metai techno absoliučiai būmino, ne? Lietuvoje čia ta Berlyno kultūra ir taip toliau, bet visa muzika tapo techno. Progresyvas techno. Tai apie tai galim ir pakalbėti. Hardcore'as techno, viskas techno dabar. Tas, ką dabar techno, aš tai nežinau, ar tai, man tai nėra techno. Man tai tikrai nėra techno, tai yra, nežinau, hardcore'as, elektroninė, pavadinkim kažkaip, kaip norim pavadinkim, man tai nėra techno. Man techno turi būti grūvas, ne tik tais ten, žinai, turi būti grūvas, turi būti kažkas toj muzikoje.
Na ir Kraujuodavo tavo ausis, tik tokinį techno tą klausant. aš juos stengdavausi tikrai vengti, bet tikrai jo kraujuoja. Ir kaip čia techno vakarėlis, ir kai paklausai, kas ten yra grojama, na, tai man kažkaip... 160 BPM ir bailando ant viršaus. Na, žinai, kad nebūtų kažkokių apkalbų, gal, žinai, nes yra visų nuomonė. Ne, tai čia ne apkalbos, mes vyresnėmis vienaip ir kitaip suprantam. Mūsų nuomonė tokia, žinai, turbūt jaunimas ten sakys, čia tiesieniai nesupranta. Žinai, bet ta banga nuėjo. Aš manau, čia labai yra teisingas dalykas, nes mes šnekam jau apie tai, kas baigėsi. Yra klasikiniai dalykai, yra techno, yra kokybiniai dalykai, kurie nenueina dešimtmečiais, šimtmečiais ir jie lieka ir viskas. Tai buvo, banga. Banga tam tikra, tik tokinė būtent, tik tokios sukeltas vaibas ir jinai baigėsi, viskas metai du ir visą gerą ir jau niekam nebeįdomu. Aišku, yra ten likę toks tarpinis gal dalykas, dabar Lietuvai Hate Models atvažiuoja berods, tai irgi toks turbūt tarpinis jau tarp geresnio ir to pigaus, ar ne? Jo, turbūt. Nes ten buvo jo pradžiai, kaip ir nieko, bet paskui taip... Žinai, bet irgi šnekamės Vilniuje, ne? Realiai turbūt turim kelias vietas Lietuvoje. Gathery, Opimas, Kablys, Elastika turbūt. Šiandien, taip, kai išėjo pranešimas, kad Kablys užsidaro. Mačiau. Tai taip kažkaip irgi tokie dalykai, kurie atrodo, ir taip nedaug. Ir šiaip gaila Opimo, tas didžiulis skandalas čia prieš metus laiko irgi, kur ten čiut išgyveno, krito galvas, turbūt labai stipriai. Taip. Tai tas judesys yra toks mažas, bet jame vis tiek kažkokių dalykų yra ir labai gaila, kad ta Lietuva, jinai taip šitoj vietoj labai stipriai nejuda. Paskutinis klausimas, prieš stojant tau čia ir sugrojant, ką pagrosi šiandien, beje, klasikas? Nežinau, ir klasikas galbūt dėl to, kad su tavim kalbėjom šiandien ir atsimenu, tu man kažkada sakei, tau techno yra ten vienas kablas, turbūt aš jo šiandien ir pradėsiu pagroti, nes specialiai jį tam ir pasimiau iš tikrųjų. Meidėjai, Andrė Mišel. O ką pagrosiu, nežinau, nes studija buvo toksai bardakėlis po paskutinio, tai daug maž kažką pasimiau, pat kažką ir pabandysiu. Sabu, kad sulūtė vinilų, nes lamdė. Kodėl vinilai ram? Man vinilai, nes tu groji, žinai, ten paspaus sync ir ten skaitmeną. Tai gali nespaust. Tai gali nespaust, bet vėlgi ne tas, aš nežinau kaip papasakot. Man patinka jausti, liesti. Nes tu nusipirkai kontrolerį, ta prasme, skaitmenos pačipinėjai ir jį pardavai. Taip, buvo gal mintis jo irgi kažkokia, galbūt jį namuoti, bet pagalvojau, kad nenamuosi, galbūt mokykla kažkokią tai padaryti, žinai, studijoje, bet vėlgi tas laiko nėra. Kiek laiko ir kiek iš to naudos? Jo, ir kažkaip pardaviau, o plokštelės jos visada miela ir aišku, ten plokštelėm. Ir kai groja žmogus, ar kliūtų vadinama, būna visada. Jo, visiškai. Šiaip jeigu aš negirdi, man norisi to tokio ir suklydimo išgirsti visada, bet koks, kad ir be geriausias didžėjus groja. Nes tu matai, kad jis... Nesterilu. Taip. Tai ir palinkėsiu šiandien gero grojimo arklių, mes turim už nugaras. Ne, padarysiu ir aš arklių šiandien. Ačiū, Ramai, už pokalbį. Pirma laida. Ačiū, kad pakvietei. Smagu ir laukiam iš tavęs muzikos.